Liderio dilema. Sveiki, mėlyžinių radijo klausytojai. Su jumis laida Liderio dilema. Prie mikrofono Lisa Minio taitė. Šiandien mūsų pašnekovė Europos parlamento narė Laima Andrikiene. Ir mūsų tema Lietuvos balsas Europoje. Sveiki, Laima. Sveiki. Na, Laima yra politikai, kurių net praktiškai niekas nežino. Jie kažkur. Jie yra, bet mes negalime net pasakyti jų vardų ir arba pavardžių, arba išgirdę, net nežinom, kas jie tokie. O taip pat yra iškilus ir visiems žinomi politikai. Tai kur jūs save matote? Aš tiesiog, man atrodo, jau pakankamai ilgai esu Lietuvos politikoje, kad galėčiau tikėtis būti nežinoma. Tačiau vis tiek labai nudžiungu, kai pamatau, kad žmogus manęs net pažįsta. Ar tai būtų keliaujant, lėktuve, ar, ar tiesiog gatvėje, ir, ar vairuotojas veža taksi ir jis tavęs net pažįsta ir, ir labai drąsiai ir atvirai kalba su tavimi. Tai aš tokiam akimirkam džiaugiuosi, bet jų nedaug. Mhm. Tai jie, jūs žodžiu, jūs likite ir per vidurį, bet labiau tarptų žinomų ir iškėlę. Turbūt. Tai, tai kaip yra na, būti toje vietoje, kurioje esat. Na, nebūti tarptų iškeliausių, ko gero, turėjo tokių ambicijų anksčiau. Aš nežinau, ar aš turėjau ambicijų būti kuo nors. Tiesiog aš atsiradau politikai, manyčiau, kad atsitiktinai. Jeigu atsitiktinumų būna, galbūt, galbūt mums atrodo, kad tai yra atsitiktinumai, iš tikrųjų tai yra. Taip turėjo nutikti. Ir, sakykime, 90 metais aš tikrai neketinau dalyvauti rinkimuose. Bet. O kaip jie vien... metai? Kaip atsitiko, kad o... dalyvavote? Vieną vien, gražią dieną paskambino Jurbarko politinių kalinių ir trimtinių organizacijos vadovas. Dabar jau miręs Romas Taugaitis. Ir sako, ar jūs nesutiktumėte kandidatuoti į Jūrbarko kaimišką įgartą? Aš nušiau buvau, aš nežinau, ką sakyti. Ir tyliu. Ir jisai sako, jūs tik tai nesakykite, ne, mes jums duosim visą vaitęs pagalvoti. Jeigu jūs nesutiksite, tai čia tikriausiai išrinks partijos pirmai sekretoriui aukščiausią tarybą. Na ir kadangi tai tremtiniai, aš iš tremtinių šeimos nepasakiau, ne. Tai tik su tom gyviem savaitėm, bet jie paskambino, tai jie man skambino prieš pat kučias, prisimenu. Ir po to paskambino jau, jau po naujųjų metų. O namuose mes susėdom pakalbėti apie tai, kad ar, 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 ar čia iš viso realu. Ir mano mama, kuri yra visada turinti nuomonę, jinai sako, laimė, tu turėjai. Nes nežinia, ar tas kitas žmogus balsuos už nepriklausomybę, bet tu tikrai balsuosi. Ir, ir žodžiu, tu turėjoiti. Ir jeigu pralaimėsi, pralaimėsi. Bet jeigu laimėsi, tai, tai, tai tavo pozicija aiškia. Ir paklausiau mamos. Jeigu taip atvirai sakyti, tai taip aš paklausiau mamos ir dalyvavau tuose rinkimuose. Ir o su kokio mintimėjote, su idėjom Lietuvą? Jau laisvą Lietuvą. Tai buvo pakitis, kurį norėjote sukurti. Nebejotinai. Nes aš, aš tiesiog tokia iš šeimų užauginta, še, jie visi buvę e, tremtyje arba kalėjime, kaip mano tėtis, lagerį septynis metus, nuo skambučio iki skambučio, plus penki metai tremties. Mano tėvai susitiko Krasnojarskį ir apsivedė Krasnojarskį. Tai, Sibirė, tai aš, pavyzdžiui, neatsimenu, kad namuose būtų kas nors kalbėję apie tai, kaip daugiau gražių daiktų įsigyti, arba giminė susirinkę kalbėdavo, girdavosi, kaip jie ten kažką gerbu visą savo pagerino. Ne, jie kalbėdavo apie politiką. Ir tik, mano močiutė nenuėjo nei vieną vakarą miegoti, nepaklaususi Vatikano ir Amerikos balsu. Vatikano radio ir Amerikos balso. Ir ateitav, o tai sakė taip. Tai buvo auklėjimas, kurį mes gavom namie, šalia to, ką girdėdavom mokyklo ir kitur, aš turbūt negalėjau kitokio užaukti. Tiesiog negalėjau. Ir aišku, man, man pats pagrindinis motyvas buvo laisva Lietuva ir, ir, ir su tą mintim tik tai, ir, tai ir, ir, ir bedė per visą rinkimų kampaniją, kuri buvo labai nelengva. Dabar net sunku įsivaizduoti šiandieniniam politikam būtų, kad taip galėtų būti, kai tu atvažiuoji ir prigirdėti vyrai, tavęs laukia prie kultūros namų durų su basleis ir sako, tai labas. Na ir tu, kai tai einam tai, vyrai į salę, sakė, mušliepia. Ir jie ateina, o... susėda gale ir sėdi kolūkio pirmininkas, sėdi pirmoji lei, taip plačiai, patogiai atsisėdes ir tau šypso simaloniai. Na, o kokį pokytį norite sukurti dabar? Dabar, dabar nauji iššūkiai ir naujos problemos, nors iš tikrųjų tai yra tiesinys to, ką tada pradėjome. Ir kadangi kova už laisvę ir už savo valstybinį niekada nesibaigė. Pasaulis aplinkui keičiasi, naujų problemų atsiranda. Ir šiandien Lietuva yra NATO ir ES. Ir aš manau, mano šūkis nuo pat Lietuvos įsijungimo ES, nuo mano pirmų rinkimų ES 2004-aisiais yra stipri Lietuva stiprioje ES. Aš manau, kad stipri Lietuva gali būti. Ne viena, neizoliuota, ne, ne kinų sienom atsitvėrusi nuo kitų, o iš tikrųjų ji gali būti stipri stipriojo Europos Sąjungoje. Taip, kad tikslas yra stipri Europos Sąjunga ir tuo pačiu stipri, stipri Lietuva. Ta ir bandau, ir, ir, ir bandau daryti ir darau. Na, na, ko gero, ne viename interviu esate pabrėžusi, kad Lietuvai reikia Europos. Na, atrodytų, kad gal jau Lietuva tokia našlaitė, kad suprask, be Europos neišgyvens. Koks yra tas, na, toks teisingas, teigiamas santykis visgi Lietuvos su Europą? Aš matau, aš matau Lietuvai tokio labai daug pragmatiško požiūrio, kad Lietuva ir Europa, tai kas jie jungia Lietuvas Europos Sąjungo, tai pirmiausia, bendra piniginė, pinigai, energetika, dar kas nors. Tuo tarpu netai yra svarbiausia. Nes kokia tave būtų didelė piniginė ir gili, bet visada atsirasti gali šalies, kurie pasiūlys didesnius pinigus. Ar tai reiškia, kad tada Europa turi išsiskirstyti? Ir ar iš tikrųjų mus jungia tik tai bendra geografinė padėtis? Taip, mes visi gyvenam čia šitoje vietoje, bet aplinkų yra ne pačios draugiškiausios valstybės. Kurios, kuriams patinka perkilnuoti sienų, riboženklius, kurios gali įsiveršti gretimą valstybę ir okupuoti jos dalį ir žudyti ten civilių žmonės. Ir aš noriu akcentuoti, kad esmė ES ir Lietuvos kaip dalies ES yra vertybiniai pamatai ir pagrindai. Ir kokias būtent vertybės vienyje Lietuva su Europą? Arba, na, tarkim, Tai yra tas šalis, kurios yra Europos Sąjungoje. Na, patinka tai kam ar ne, bet <coughs> Europos Sąjunga buvo sukurta kaip krikščioniškų valstybių sąjunga. Ir jinai tokia ir tebėra. E, tai yra krikščioniškų valstybių klubas. Ir š, todėl Lietuvas Europos Sąjunga vienė krikščioniškos vertybės. Tai jeigu klaustumėte manęs, kas tos krikščioniškos vertybės, tai tos, kurias mes žinome nuo vaikystės visi. Ir visų pirmoji yra meilė. Ir, ir po to ir atjauta, ir atleidimas, todėl kad be leidimo po karo, kuris sugriovė tiek Europos ir tiek žmonių gyvybų nusinešė, jeigu nebūtų buvę atleidimo, nebūtų buvę Europos Sąjungos. Taip kad e, e, meilė, atjauta, atleidimas, solidarumas, žmogaus orumas, todėl kad yra kitų religijų su, su vertybėm, kuriuoms žmogus nėra vertybė, ten bendruomenė yra vertybė, o žmogus yra, gali būti užmėtytas akmenimis. Ir, ir, ir netekti gyvybės. Man šitie dalykai, Europos, Europos va, tie pamatai, man jie yra šimtmečių patikrinti. Tai iš ko Europos semia savo stiprybę ir kas jie laiko kartu. Na, e, dirbate Europos parlamente, jame virš septynių šimtų narių. Tai kokias, kaip tai kasdiena atrodo, ar tos deklaruojamos vertybės, meilė, atleidimas, ar jos ten gyvas, na, jos labiau atrodo tokios pakabintos aukščiau, labiau deklaruojamos negu įgyvendinamos. O kokias vertybės savo darbe kasdieną įgyvendinate jūs ir jūsų kolegos Europos parlamentą? Aš manau, kad tos svertybės labai gyvos ir aš jas matau kiekvieną dieną. Ir aš turiu pasakyti, lygindama Lietuvos Seimą, sakykime, kurį mes visi gerai pažįstame ir matom ir stebime, vertiname ir, Euro, ir darbą Europos parlamente, aš neatsistebiu, kaip čia tas pačias mokyklas baigia, ta pačia kalba kalbantis. Beveik jų 90 procentų yra tos pačios tautybės, netgi ne tik tai piliečiai Lietuvos, bet tos pačios tautybės žmonės, jie nesugeba surasti bendro vardiklio, konsensuso ir susitarti. Europos parlamente mes kalbam daugiau negu 20 kalbų, mes esame iš skirtingų politinių grupių, tačiau noro surasti. Ir, ir suprasti kitą, ir įkorporuoti, įdėti jo nuomonę į dokumentą, dėl kurio balsuosime, atsitraukiant pačiam šiek tiek. Nes kitas žmogus irgi nori būti išgirstas, kita nuomonė turi taip pat būti atspindėta. Tai šitą yra gerokai daugiau negu čia. O kas manote, kas tai lemia? Aš manau, kad tai yra tiesiog politinės kultūros dalis. Politinė, politinė kultūra, bet kita, kita vertus ir tas auklėjimas, ta, ta tradicija, kurią žmonės atsineša, su kuriai jie ateina dirbti jau į Europos parlamentą. Mes dar tokie esame kitokie, kad štai jeigu mūsų šiandien vienu bus daugiau, tai mes šiandien būtinai nubalsuosim ir tą sprendimą priimsime. Taip yra Lietuvoje. Bet nepagalvoju, kad kitą dieną kitos pusės bus vienu daugiau ir kaip jums bus skaudu. Kai jie priims sprendimą, tai kodėl nepajaškoti bendro, bendro sutarimo. Ir mes Europos parlamente toms paieškoms sugaištam gerokai daugiau laiko. Bet išeiname nesipilnai patenkintas rezultatu, kurį pasiekiai, ne? nes tu nepasiekiai maksimumo, bet esi laimingas, kad mums pavyko susitarti. Ir galvoju, dar, mes dar sugrįšim prie to klausimo. Čia nebaiga. Galvoju, gal Europos gyventojai pyksta, kad jūs tiek daug laiko sugaištate. Aš nežinau, kiek Europos gyventojai žino, kaip, kaip, kaip veikia ta vis, tas visas mechanizmas Europos parlamento, bet dažnai žmonės baksnuoja, kad štai Briuselio biurokratai nepadaro to ar anu, bet jie nevertina kito dalyko, kad mes Europos parlamente dirbantis labai žiūrime, kas vyksta valstybėse narėse. Ir, sakykime, netgi ir komisija Europos, jį neteikia dokumentų svarstymui Europos parlamentų ir prieimimui, todėl kad negauna pritarimo iš valstybių narių. Ir pavyzdys, apie ką aš čia kalbu. Prieš referendumą Britanijoje dėl jų apsisprendimo metus laiko mes nepriniminėjom jokių sprendimų, kurie galėtų įtakoti neigiamai apsisprendimą Britų. Mes, aišku, norėjome, kad Britanija pasiliktų Europos Sąjungoje. Visa Europa to norėjo. Bet mes nepriminėm sprendimų ir... Europos sąjunga kaip mašina tarsi veikia, bet jinai iš vietos nejuda. Suprantat, variklius veikia, bet, bet nes, ne, nejudam. Praėjo 8 mėnesiai po to referendumo. Laukime dabar, ar Britai aktyvuos 50 straipsnį. Vėl laukimo periodas. Po to Niderlandų rinkimai. Rinkimai Olandijoje. King dieve nepilti vandens ant populistų, ant radikalų. Grįžtame... Maluna, ir taip toliau. Tai va dabar Prancūzijoje rinkimai laukia, Vokietijoje rinkimai. Ir mes tokie esam tarsi milžinės moliniam kojom, suprantat, kuris žiūri, kad valstybėm narėm nepabloginti situacijos. Pakalbėkime apie Lietuvą. Kokį matote Lietuvos vaidmenį Europoje ir pasaulyje? Ko mes galime norėti? Ir ko galime norėti būti? Dabar ES ant tam tikros lenkščio. Ir matydama, įvertindama tai, apie ką mes su, tik tai kalbėjome, apie tą tokį, ne, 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 žodžiu, ne, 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 negabėjimą, ne, negalėjimą duoti tai, ko žmonės nori iš ES, ar ne, sprendimų reikalingų veiksmų ir taip toliau scenarijai, kaip toliau Europą judės. Ir šituose scenarijuose, aišku, Lietuva yra. Ir, ir, prikla, ir labai, man labai svarbu žinoti, kaip Lietuva įsivaizduoja savo vietą. Aš labai norėčiau diskusijos ir norėčiau nei iš politinio elito, nei iš tų žmonių, kurie gyvena burbule. Tam tikram, aš taip pat esu bur, tame burbule. Tai yra žmonės, kurie dirba institucijos arba Seime arba Europos parlamente, bet su visuomenė diskusijos, kaip jie įsivaizduoja. Ir, sakykime, kelių greičių Europą, ar jį Lietuvai būtų naudinga. Argi manate? Aš manyčiau, kad jau dabar mes turime kelių greičių Europą, todėl kad 19 iš 28 ES valstybių narių priklauso Eurozonai. Tik 19 iš 28. Šiandieno zonai taip pat ne visos priklauso. Rumunija, Bulgarija, Airija nepriklauso šiandieno zonai. Ir aš manau, kad jeigu būtų kelių greičių Europą, Lietuva atsidurtų tarptų, kurios yra priekyje. Tų, kurios nori didesnės integracijos. Nes, sakykime, ir dėl euro įvedimo mūsų buvo politinis sprendimas, ne ekonominis. Mes žinojom, kad reikės sumokėti ekonominę kainą, bet politinis sprendimas buvo padarytas. Tai, O kadangi ta kelių greičio Europa vis tiek konstruojama ir projektuojama dabar galiojančios ES sutarties ribose, tai kokiu nors esminiu pasikeitimu nebus. Bet tiesiog, jeigu pateikti paprastą pavyzdį, jeigu turėtumėm klasį, suvaizduotumėm mokinių klasę, kur yra pirmūnai, ar pirmūnai, ar gerai besimokantis, kurie nori maksimumą gauti. Dabar, kol jie mokykloje. Ir yra tie, kurie tik ateina į pamokas. Jiem neįdomu niekas, jie nenori mokytis. Jiem, jie, jie, jie. Tai kodėl reikia tuos, kurie gali daug? Ir talentingi, ir gabus, ir darbštus, kodėl juos reikia tempti prie tų atsiliekančių lygio ir mus tai visus laikyti. Ar jūs įsivaizduojate, kad Lietuvai prie tų pirmūnų? Aš galvočiau, kad Lietuva, pagal tai, kaip jie dabar atrodo Europos Sąjungoje, negalėtų būti toje pirmoje grupėje. Ir aš šiuo atveju neskirstau turtingos ir skurdesnės valstybės naujos. Ir senos narės. Ar ten rytai vakarai? Greičiausiai tokia grupavimas įvyktų gal visiškai kitaip atrodytų. Šiaurė ir pietus. Ar šiaurė, metu... kuri tempia pirmin ir pietus, kurie atsilieka. Ar šiuo metu Europos parlamente vyksta tokios diskusijos? Vyksta labai... Pagal ką būtų skirstoma į kelis greičius? Vyksta tų diskusijų ir mes turime ir tam tikrų struktūrų, mes grupuojamės į klubus, į grupės, sakykime, aš priklausau Spinelli grupiai, tai yra žmonės, kurie įsivaizduoja, kad Europos integracijos turėtų būti daugiau, kad jinai turėtų būti gilesnė, kad jinai turėtų apimti mokesčius, pinigų politiką ir socialinius dalykus, socialinius klausimus, kurie iki šiol buvo apleisti ir žmonės tai pastebėjo. Ir taip pat saugumo ir gynybos dalykus. Tai, tai diskusijų yra daug, bet laukiame, laukiame rudens, kai į Europos parlamentą ateis rugsėjai ponas Junkeris, Europos komisijos prezidentas ir pateiks scenarių vieną. Ir tada prasidės jau tikroji diskusija. Ir arba mes jį priimsime, arba mes jį atmesime. Na, ne vienas Junkerio pareiškimas vertinamas gan kritiškai, kaip ir pavyzdžiui, turėti bendras karinės pajėgas. Kaip Jūs vertinate tokį Junkerio siūlymą? Žinote, mes sakome, kad turime Europoje bendrą saugumo ir gynybos politiką, bet jinai yra tik popieriai. Jos realiai nebuvo. Ir daugelis dalykų įsipareigojimų, kuriuos valstybės narės prisijėmė, pasirašydamos, pavyzdžiui, Lisabono sutartį, kurį įsigaliojo 2009 gruodžio pirmą dieną, jie yra nevykdyti daugumos valstybių. O gyvenimas sako, ką, šiandien, jeigu žiūrėtume apklausas ES piliečių, jie pagrindinis prioritetą įvardė saugumas. Ir kaip žinai, tu Lietuvos saugumas. nepriklausomybė tokiu atveju ir daugelio kitų šalių. Jo, bet saugumas, saugumas elementarus, mes savo sienų neapsaugome. Ir kai dabar girdime, sakykime, grasinimus iš Turkijos prezidento Erdogano, kad jis kas savaitę įleis į ES teritoriją po 15 tūkstančių migrantų. Jis vadinamus nacijas, visa Europa tokia ir taip toliau, tai, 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 tai ir jie yra NATO nariai, Turkai. Tai Yra pasitikėjimas NATO partneriais, sąjungininkais, bet mes turime savo piliojų arba savo dalį NATO struktūroje sustiprinti. Ir čia niekas nekalba apie, bendru, apie Europos kariuomenę kažkokią, bet tiesiog tai, ką mes turime ES valstybės NATO, tai turi būti. Koncentruotas dalykas, gerai finansuojamas, mes turime suderinti savo sistemas. Aš, mes, aš net, neturiu galimybės pasakyti, kiek yra ginkločių sistemų, jos yra nesuderintos tarpusavį. Ir jeigu būtų kritinė situacija, ar mes sugebėtumėm šiandien tinkamai reaguoti? Liderio dilemoje kalbame tema Lietuvos balsas Europoje. Mūsų pašnekovė Europos parlamento narė Laima Andrikiene. Prie mikrofoną Lisa Miniotaitė. Grįžime netrukus po pertraukėlės. Liderio dilema. Tęsėme laidą Liderio dilema prie mikrofonų Lisaminio Taitė. Mūsų tema šiandien Lietuvos balsas Europoje ir mūsų pašnekovė Europos parlamento narė Laima Andrikiene. Klausytojams primenu, kad jūs galite žiūrėti laidos transliaciją gyvai internete VVV žinių radijas LT. Laima, na pakalbėkime apie jūs asmeniškai. Apie jūs kaip žmogų. Na, tai koks yra jūsų pagrindinis vaidmo šiandien? Moteris, politikė, mama, žmona, kas esate? Žinote, kai e, sulauki tokiam šios, koks kiek yra metų, kiek e, turi, kiek aš jų turiu, e, man 59, neri, e, jau nebegalvoji. E, Viską, tu esi tiesiog to žmogus, koks esi. Tai esate koks, žmogus. <laughs> koks, jau, koks jau susiforma vaikoks ir niekam nebenori nieko įrodinėti. Bet gyveni gyvenimą kaip ir visi, ir, ir esi ir mama, ir dukra. Su manim kartu gyvena mano tėvai garbaus amžiaus, ir sesuo, ir moteris, viskas viename. Ir manau, kad. O kuris vaidmo didžiausia džiaugsma šiandien teikia? Net sunku pasakyti. Aš neįsivaizduoju, kad ko nors vieno, kažko, kažko nebeliktų. Jeigu kažko nebeliktų, tai atsirastų labai didelė tokia tuštuma toje vietoje. Man tiesiog tai yra mano gyvenimas ir tiek. Na, o kaip atrodo jūsų gyvenimas Belgijoje? Mano gyvenimas iš tikrųjų yra tokiam Bermudų trikampį savotiškam - Briuselis, Vilnius, Strasbūras. Ir tai yra kiekvieną savaitę, kai pirmą dienį į lėktuvas skrendi arba į Briuselį, arba į Strasbūrą, ketvirtadienį naktį iš ketvirtadienį, penktadienį arba penktadienį grįžti namo, jeigu nei keliau į kokią nors misiją, ar į kokią Latino Ameriką, ar į Ukrainą, ar į kokią pirmininkaujančią šalį kokią Maltą, kaip, kaip šiuo metu, kai Maltą pirmininkau Europos Sąjungai, ar į kokią Mongoliją rinkimus stebėti. Taip, bet toksai, tokiu grafiku ir gyvenu. O kaip atrodo laimą vienumoje? Nežinau, kaip ta laimą atrodo vienumoje. Net, net taip daug tos vienumos būna. Dažniausiai vis tiek visą laiką esi, aš ateinu į darbą anksti, išeinu tada, kai jau paskutinis automobilis važiuoja iš parlamento, tai mano darbo diena prasideda pusė devynių, baigėsi dešimtą valandą vakaro. Ir aš čia gal jums pasakysiu to įlaidą, bet aš paprastai to nesakau niekam, niekas nepatikėtų, kad aš... Briuselio centre paskutinį kartą buvau, nežinau kada. Tada, kai atvažiuoja grupė iš Lietuvos ir aš išeinu pavakarieniauti su tai žmonėmis. Mano gyvenimas sukasi Europos parlamentas ir viešbutis. Ir taip yra daug metų. Bet aš šituo neigiliuosi, nei, nei, nei iš savęs kažkokią auką bandau padaryti, pademonstruoti. Tiesiog mano atveju, ko gero, mano darbas ir mano hobis sutampa. Ir dėl to aš neskaičiuoju valandų, kiek aš atiduodu darbui. Man patinka politika, suprantate? Jo. O kaip atrodo jūsų atostogas? Atostogus. Kartais iškeliau labai ilgesingai. Iš tikrųjų, nes jo senokai buvo, praeitą vasarą tai tik tai viena savaitėlė prie jūros, nes neišjudėjau niekur toliau. O šiaip aš mėgstu nuvažiuoti kur šiltą jūrą. Man labai patinka Ispanija, man labai patinka Kanarai. Aš ten gerai jaučiuosi stebėtinai. Tai, tai toks polsis pasivus, neaktivus mano tos togos. Na, o moteris politikoje. Ar pastebite skirtumų tarp moterų ir vyrų politikų? Ar čia yra tiesiog lygybė ženklas? Žinot, šitą klausimą manęs klauso nuo pat mano politinės karjeros pradžios kai aš pradėjau, ar aš jaučiu skirtumą, ar moteris nediskriminuojamas. Aš to niekada nejaučiau, kad aš būčiau diskriminuojama dėl to, kad esu moteris. Aš tiesiog buvau aktyvi, man niekada nerūpėjo, ar mano kolega vyras ar moteris, aš dirbdavau su tais, su kuriais, kurie buvo aplinkui, neskirstydama jų, aš greičiau skirstydavau į protingus ir nelabai protingus, e, nuoširdžius ir sąžiningus ir nelabai sąžiningus, o lytis nėra svarbu. Kai ateidau į Europos parlamentą, pastebėjau, kad kolegos, kurie mūsų nepažinojo, kas tie lietuviai yra, į mus labai atidžiai žiūrėjo. Bet reikia užsitarnauti pasitikėjimu ir pasitikėjimu užsitarnauti darbu. Ir tokiu, kaip čia pasakius, padarumu. Įsipareigojimų laikymus. Jeigu tu pasakėjai, kad tu ateisi, tai tu ateik. Jeigu tu pasakėjai, kad kalbėsi, tai kalbėk. Jeigu tu pažadėjai prisidėti prie dokumento rengimo, tai prisidėk. Ir kai tai padariau, aš pamačiau, kad mano kolegos atiduoda man jiem priklausančias kvotas. Ir ne lietuvių dėka, bet ispanų arba italų aš įtapau. E, e, Pačios didžiausios parlamento grupės, frakcijos, pigerė žmogaus teisų klausimais, tapau žmogaus teisų pakomitečio vicepirmininkė, turėjau pareigą, buvau, buvau biuro narė frakcijos. Tiesiog jie man sakydavo, jūs tik tai du, jūs tikrai niekada nieko negausat pagal mūsų sistemą, skirstimo postų. Ir italai man atidavė savo vietą, arba ispanai man atidavė savo vietą. Ir aš tą tikrai vertinu. Na, o kad jums politikoje yra autoritetas lyderis? Ne. Nežinau, ar aš turiu tokių. Aš negalėčiau įvardinti vieno žmogaus, kur sakyčiau, štai jisai mano idealas. Aš tikrai nepasakyčiau ne apie, Na, ne apie žmogus, vien. kuriuo žavite. Aš nežinau, ar aš ko nors žaviuosi. Aš tiesiog juos analizuoju, aš juos stebiu. Kai kurie dalykai man patinka, gali patikti, kai kurie gali nepatikti. Aš esu kritiška, vertindama ir kitus, ir save. Bet labiau, labiausiai kritiška esu pati savo. Tai už ką save kritikuojat? Už daugą, sakykime, aš galiu būti, aš, aš dažniausiai pasibaigia laida ir aš galvoju, aš to nepasakiau ir to nepasakiau, kodėl aš to nepasakiau. Ir... Da, labai retai būnu patenkinta tuo, ką padariau, rezultatų, bet gal čia, nežinau, gal, gal tai yra užkoduota manija, gal aš esu toksai žmogus, kur man pasiektas rezultatas, jis tą pačią akimirką tampa neįdomus. Man reikia naujos viršūnės, naujo tikslo, naujo kalnų, kurį aš noriu kopti. Na, jei, vis, Kažkuria prasme jūs iškelėte vėliavą jiems, kad jie eitų paskui jūs. Jūs atstovaujate Lietuvą Europoje, Europo, tuo pačiu dirbate čia su žmonėmis. Tai kai iškelia tą vėliavą, kas ant juos parašyta ar pavaizduota? Aš žinau, kad aš, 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 aš parašau toje vėliavoje, bet ar žmonės tai perskaito, ar, jiem, ar, jie, ar jie įvertina tai, galbūt, nes... Žinot, aš sugrįžau į politiką, aš išėjau iš Lietuvos Seimo, tai buvo 2000 metai. Ir tai buvo, man atrodė, visiška mano politinės karjeros pabaiga. Aš nuėjau dėstyti universitetą po kurio laiko ir man labai gera buvo dirbti su jaunimu. Aš žinau, kad aš buvau mylimą dėstytoją, aš tapau dekanė didžiausio fakulteto, man gerai sekėsi, negu planavau grįžti. Ir atėjo 2004 metų rinkimai Europos parlamentą ir mane visi pradeda raginti, kad tu turi eiti, nes nedaug žmonių, kurie Lietuvoje žino tiek apie Europos Sąjungą. Ir tada už mane balsuoja, aš dabar tiksliai neprisimenu, apie virš 70 tūkstančių žmonių, kai atrodė, aš buvau sulykinta su žemė, per mane buldozė ir buvo pervažiuota. Tai, Ir tie žmonės mane išrenka. Iš reitingo, iš penktos vietos patenku į antrą išvažiuojų dirbti Europos parlamentą. Po penkerių metų paveik 90 tūkstančių žmonių. Perskaitė, kaip jūs sakote, mano žinę. Tai jūsų žinia, ką jūs manote? Mano žinia, aš, aš stipri Lietuva stipriojo Europos Sąjungoje. Krikščioniškos vertybės, žmogaus teisės. Ir tautinė priekyba dabar užsienio politika, tai tos yra sritis, kurias aš daugiausiai dirbu, apie ką daugiausiai kalbu. Ir galbūt reikėtų, jeigu norėtum būti populiarus Lietuvoje, reikėtų kalbėti populiaresnius dalykus, reikėtų kalbėti apie atlyginimus, reikėtų kalbėti apie pensijos, reikėtų kalbėti apie išmokas. Bet mano sritis kitos, kur galbūt atrodytų paprastam žmogui, kuris gyvena kaime ir pa nedidelė miestelį, galbūt tai yra tolimos temos, bet jie kažkaip... Reikalą, mato reikalą už mane žymėti kandidatų sąraše. Ir aš šitą labai branginau. Labai. Ir labai vertinu. Laidoje lyderė Dilema kalbėjome temą Lietuvos balsas Europoje. Na dar galiu pridurti Laimo Sandrikienės mūsų pašnekovės lūpose. Prie mikrofono buvo Alisa Minė Taitė. Klausytojams primenu, kad šią ir kitas laidas galite stebėti ir rasti žinių radio interneto svetainėje VVV žinių radio SLT. Dėkoju laimai, dėkoju klausytojams. Ačiū. Iki susiklausimo kitą antradienį. Jūs klausotės žinių radio.